Go away. Ramūnai, ką čia darai? Iš tikrųjų, aš čia bandau kokoso riešutą nukabinti nuo ten, žiūrėkit. Nuo palmės. Va taip atmedžiojami, skinami kokoso riešutai. Jeigu man pavyks, pirmą kartą. Tai dar nenukabinat? We have two. Shake it. Yeah, this looks good. Okay. Patikrinat? Yeah, it's okay. It's good. Look at this. Aš noriu pažiūrėti irgi kaip yra. Jisai neturi plakti. It's okay. Neturi plakti? Neturi plakti. Jeigu plaka, tai reiškia, jisai jau sukėtėjęs yra. O kaip tas sukėtėjęs atrodo? Good enough. It's good. Two. Tai va, tai žiūrėkit. Man pavyko nurauti vienu traukimu du ir jie geri. Kodėl geri? Dėl to, kad jie, paklausykit. Girdit? A, girdit. Jie neplaka. Jeigu plaka, tai reiškia, jisai jau yra sukietėjęs, stangrus ir jį bus sunku prakirsti. Tai šitie bus šviežesni, jų oda bus, nuplėšiu šitą išorinę odą, bus netokia kieta ir jas galima pradurti, sako, žievė, ne oda. Nu, jo, žievė. Ir jas galima bus gerti ir su šaukštu iškabinti tą visą baltymą, kuris yra labai skanus ir naudingas, nu, tarkim, kaulams arba širdžiai stiprinti, bet kam.